Labas vakaras. Kviečiame žiūrėti ketvirtadienio žinias, kurias paruošė Init naujienų tarnyba. Trumpai ką matysite. Lietuvoje minimos gedulo ir vilties bei okupacijos ir genocido dienos. Prailginti mokslo metai sukėlė sumaištį. Kauno rajono verslininkus nemokamai konsultuos teisės studentai. Prasideda futbolo čempionatas. Kaip tam pasiruošė vidaus reikalų ministerija? Ketvirtadienį ir penktadienį Lietuvoje minimos gedulo ir vilties bei okupacijos ir genocido dienos, skirtos masinių gyventojų žudynių ir trėmimo tragiškoms netektims atminti. Šiandien oficialūs minėjimai, kuriuose dalyvavo ir prezidentė bei premjeras, vyko ir Seime. Kalbėdamas apie Sibire palaidotus tūkstančius tėvynainių, taip ir neišvydusių laisvos Lietuvos, parlamento vadovas kvietė didžiuotis jaunuoliais, kurie kasmet leidžiasi į ekspediciją misiją Sibiras tvarkyti tremtinių kapų. Prisimename 10 000 žmonių, 100 000 sudaužytų vilčių, palauštų gyvenimų ir likimų, sakė parlamento vadovas. Buvusi tremtinė ir Seimo narė Vida Marija Čigriejienė teigia, kad kai kurie politikai neišmoko skaudžių istorijos pamokų ir istorinės sukaktis mini tik formaliai. 1941 m. birželio 14 d. sovietų represinės struktūros pradėjo masiškai tremti Lietuvos gyventojus į atokias šiaurines teritorijas. Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro duomenimis per keletą dienų į gyvulinius vagonus sugrūsta ir iš tėvynės išvežta apie 18 000 Lietuvos gyventojų. 1940 m. birželio 15 d. Sovietų Sąjunga okupavo Lietuvą. Per šią okupaciją įkalinta ir ištremta 280 000 Lietuvos piliečių. Socialdarbiečių frakcijos siūlymų svarstymui Seime buvo priimtas partijų dotavimo projektas, kai dotacija priskiriama konkrečiam Seimo nariui, o ne pačiai partijai. Tokį siūlymą opozicija lygina su mokinių ugdymui skiriamomis lėšomis ir vadina krepšeliu. Projekte numatyta, jog jeigu parlamentinė partija ar jos frakcija Seime suskyla ir įregistruojama nauja parlamentinė partija, turinti daugiau partijos narių ir Seimo narių nei buvusi partija, valstybės biudžeto asignavimų dalis paskirta už išrinktus Seimo narius padalinama tarp šių abiejų parlamentinių partijų proporcingai pagal esamą jų narių skaičių Seime. Taip pat siūloma keisti valstybės dotacijos paskirstimo partijoms mechanizmą. 2/3 dotacijos būtų paskirstama partijoms proporcingai jų narių, išrinktų Seimo nariais skaičiui, o 1/3 asignavimo pagal išrinktų savivaldybių tarybų narių skaičių. Tokiems pakeitimams iš dalies pritarė ir premjeras. Jeigu iš vienos partijos tapo dvi partijos ir tie žmonės Seime yra atstovaujami jau tuo atveju dvi partijos, tai matyt, logiškai būtų dotacija tarptų partijų pasidalinti. Tačiau opozicinės konservatorių frakcijos narys Arvydas Anušauskas sako, jog toks pasiūlymas neturėjo būti priimtas svarstymui Seime, nes tai esą visiška nesąmonė, kuri panašiai moksleivio krepšelio sistemą. Seimo narys niekaip nesupranta, kodėl dauguma balsavo už projekto priėmimą. Jisai bus svarstymui, aš nežinau, kaip atsitiks, bet kol kas, jeigu kas nors prieštarauja principiniai pozicijai, tai yra atmetama. Pateikimo stadijoje. Bet dabar tai buvo patvirtinta, nubalsuota už daugumos. Projekto autoriai teigia, kad jų siūloma partijų finansavimo tvarka užtikrintų visų politinių partijų dalyvaujančių valstybės valdyme efektyvią veiklą ir skaidrumą. Vyriausioji rinkimo komisija šiemet partijoms paskirstė daugiau nei 2,5 milijonų eurų pirmojo pusmečio dotacijų. Lietuvos socialdemokratų partijai, nuo kurios atskilo dabartiniai socialdarbiečiai, teko 505 tūkstančiai eurų. Šįmet 2 savaitėmis prailginti mokslo metai tapo rimtų iššūkių ir pedagogams, ir moksleiviams. Vieni piktinasi, jog per matematikos pamokas reikia kepti pyragus, kiti jog išvis nesugalvota, ką veikti mokiniams. Kitame švietimo sistemai bus dar rimtesnis išbandymas, nes mokslo metai baigsis birželio pabaigoje. Šįmet 2 savaitėmis prailginti mokslo metai tapo rimtų iššūkių ir pedagogams, ir moksleiviams. Vieni piktinasi, jog per matematikos pamokas reikia kepti pyragus, kiti jog iš vis nesugalvota, ką veikti mokiniams, kai metiniai įvertinimai jau atlikti. Negana to, moksleivis ir mokytojus užlupo dar ir dideli karščiai. Jeigu prailginti mokslo metai, tai turbūt labai aiškios turi būti, temos, idėjos, ką jie veikia, nes labai daug kas turbūt neaišku, ką veikia per prailgintą tą laiką. Nieko nežino, ką mokyti daryti, tiesiog per pamokas daugelis vaikų žiūri filmukus, mokytojai nemokina daugelis. Tuomet veikti.
nes jie nežino mokytojai, ką vesti, tiesiog sėdi ir paleidžia kažką per projektorių ir nemokina, nes nežino, išeitas kursas. Kodėl taip yra, dar nespėjo prisitaikyti mokyklos patys mokiniai? Ne mokiniai, bet nėra sudėliotas mokymo grafikas ilgesniems mokymo metams. Švietimo ir mokslo ministerijos aiškinimu mokslo metai prailginti, nes Lietuvos mokinių pasiekimai, lyginant su kitomis šalimis, yra gana prasti. Prailginos mokymosi terminą tikimasi labiau subalansuoto mokymosi proceso, galimybės geriau išmokti, pasikartoti mokymosi medžiagą, kaip tai yra daroma užsienyje. Tačiau akivaizdu, jog šuoliais pasiekti Europą nėra lengva. Airijoje nuo pat pradinukų mes mokosi iki birželio galo. Tai kažkaip, kai ten gyveni ir pripranti prie to, kad nu... Kada mokslo metai Airijoje prasideda? Prasideda rugpjūčio paskutinę savaitę ir baigėsi kažkur birželio paskutiniam dienom. Ir vaikai pripratė yra prie to? Mokosi nuo 9 iki pusę pirmos, o vyresni iki pusę 2. Lietuvoje mokslo metai iki šiol buvo vieni trumpiausių Europoje – 34 savaitės. O mokiniai atostogavo bene ilgiausiai – beveik 4 mėnesius. Kitose šalyse mokslo metai tęsiasi 37-40 savaičių. Užsienyje yra padaryta kažkoks tam tikras valandų skaičius. Pavyzdžiui, mažiukai mokosi ilgiau, todėl kad jie baigia pamokas trumpiau. Dideli mokosi ilgiau, už tai baigia trumpiau, todėl kad reikia išsimokyti skirtą valandų skaičių. Šičia kodėl taip, nežinau. Nežinau, ką pasakyti. Nepritariu. Švietimo ir mokslo ministerija sprendimą dėl mokslo metų prailginimo priėmė pernai pavasarį, todėl nurodo, kad mokyklos turėjo pakankamai laiko pasiruošti naujoviai. Kauno miesto savivaldybės švietimo skyrius teigia negavęs ne vieno skundo, todėl naujovės įgyvendinimą vertina palankiai. Vyksta pamokos. Pageidautina, kad pamokos vyktų netradicinėse aplinkose, jeigu tai yra, tam yra išteklių turima, jeigu yra tų pamokų projektai suderinti. Lietuvoje ugdymo procesas yra iš tikrųjų trumpiausias Europoje. Manau, siekiamybė visada yra tobulinti ugdymo procesą, veiklas, kad jos būtų įdomios vaikams, bet manau, kad Kauno miestas šiemet startavo puikiai ir vertintumėm tikrai gerai. Feisbuke jau susikūrė aktyvistų grupė, kuri pranešė, jog rugpjūčio pabaigoje Vilniuje rinksis į protestą. Šią iniciatyvą palaiko virš 15 tūkstančių šio socialinio tinklo naudotojų. Beje, ateinančiais mokslo metais moksleiviams teks mokytis dar ilgiau iki birželio 28 dienos. Kauno rajonas nuo šiol turi naują partnerį teisiniams klausimams. Juo tapo Vytauto didžiojo universiteto teisės studentai. Kartu su dėstytojais teiksiantis nemokamas teisinės konsultacijas ne tik rajono gyventojams, bet ir smulkiajam verslui. Po bendradarbiavimo sutarties pasirašymo teisinės paslaugas Kauno rajono gyventojams ar įmonėms teiks Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto teisės klinikos studentai. Kadangi mes turime teisės kliniką, tai yra vieta, kur bestudijuojantys teisės studijas studentai įgyja tokią praktinės žinias, o tuo pačiu yra ir suteikiama pagalba. Tai vienas iš klinikos tokių veiklų – aktyviai ieškoti tų vietų, kurios labiausiai reikia, kuri, kadangi tai yra nemokama paslauga, todėl buvo kreiptasi į rajono merą. Šis bendradarbiavimas turėtų ypač pasitarnauti rajono smulkiems verslininkams, nes Kauno rajono savivaldybė iki šiol pirminę teisinę pagalbą galėjo suteikti tik fiziniams asmenims. Iš tikro, esam didelis rajonas, jaunatviškas ir verslus, turim labai daug verslo subjektų ir kartais mūsų žinių, sakykime, pritrūksta ir mes galvojam, kad šitas sutartis leis tam tikrą prasme ir bendraujant su verslu jausti saugiau. Viena iš Kauno rajono savivaldybės prioritetinių sričių yra skatinti verslo plėtrą Kauno rajone. Ir savivaldybė, vienas iš būdų, kurio savivaldybė, kaip pasakyti, pasitelkia skatinti verslo smulkų ir vidutinį verslą, yra teikti nemokamas teisinės konsultacijas. Vytauto didžiojo universitetui bendradarbiavimas su Kauno rajonu naudingas bus tuo, kad fakulteto studentai susidurs su realiomis situacijomis ir taip gilint savo praktinės teisinės žinias, bei realiai susipažins su savo būsimo darbo specifika. Universitetui nėra didesnio tikslo, kaip surasti partnerius, surasti vietas, kur mūsų absolventai gali pritaikyti tą žinias. Priešingu atveju neturi prasmės mūsų
jūsų darbas? Teisės klinika iš tikrųjų tai yra kaip ir tam tikra unikali tokia terpė, kur studentai gali truputį kitaip tą praktiką atlikti. Tai yra visus metus praktikuotis tam tikroje specifiniai, sakykime, srity, konsultuodami smulkųjį verslą, konsultuodami nevyriausybinės organizacijas. Verslininkus ar paprastus žmonės konsultuos ne tik teisės studentai, tačiau ir universiteto dėstytojai. Teisės klinikoje mes atranka yra į teisės kliniką, atrenkami geriausiai besimokantis, komunikabilus studentai ketvirto kurso. Teisės klinikos studentai konsultuoja visuomenę, smulkų ir vidutinį verslą. Ir padeda paruošti, jeigu reikalingi, kai kurie dokumentai, kai kurias nesudėtingas sutartys, kai kurie teisiniai dokumentai, išskyrus dokumentus, kurie reikalingi teismui. Tai yra teisminiai dokumentai. Teisminių dokumentų neruošia, kadangi tai jau yra advokato prerogatyva. O šiaip paruošti kažkokį tai dokumentą, kažkokį sutartį teisinę mes galim kartu su studentais padėti. Tai jau antroji Kauno rajono ir Vytauto didžiojo universiteto bendradarbiavimo sutartis. Prasidedantis pasaulio futbolo čempionatas kaitina aistras ir tarp politikų. Premjeras atskleidė, ką laiko favoritais, o vidaus reikalų ministras perspėjo apie galimas grėsmes Lietuvai, kai rungtynės vyks Kaliningrado srityje. Pasigirdo nuogąstavimų, kad kaimyninėje Rusijoje vyksantis pasaulio futbolo čempionatas sukels grėsmių Lietuvos saugumui, ypač kai rungtynės vyks Kaliningrade. Tačiau vidaus reikalų ministras ramina, Lietuvos tarnybos pasiruošusios puikiai, todėl jokie pavojai Lietuvai negrėsia. Tikrai pasiruošta futbolo čempionatui, tranzitui sirgalių puikiai. Manau, aišku, mes pasiruošę visiems scenarijams, tikrai apgalvoti keli ar net keliolika scenarijų. Na, silpnų vietų praktiškai neturime. Yra maždaug pateikti skaičiai, tai yra iš Rusijos galėtų kirsti, Lietuvos teritorijų trečių šalių piliečių apie 16 tūkstančių. Traukiniais. Maždaug traukiniais taip, ir bendrai visų transporto priemonė taip pat yra, turime skaičių ir kiek Lietuvos piliečių ruošiasi keliauti ir žiūrėti futbolo čempionatą. Kiek? Na, šiai dienai paskaičiuota apie 2000 tokių asmenų. Tuo metu Seime vyrauja artėjančių rungtynių nuotaikos. Apie savo favoritus prasitarė ir Saulius Skvernelis, kuris vilėsi, kad ateis laikas, kai Lietuvos rinktinė taip pat bus viena čempionato dalyvių. Sergu dabar už dvi komandas. Tai tradiciškai manau, kad stipriausia pasaulio komanda yra Vokietija, bet šį kartą be Vokietijos dar sirgsiu labai aktyviai prieš mūsų kaimynus už Lenkijos rinktinę. Pirmiausia, reikia ugdyti vaikų futbolą masiškai, leisti jiems žaisti, sudaryti infrastruktūrą, žaisti ištisus metus normalioje futbolo aikštėje. Tada, manau, gims ne vienas talentas, kuris užaugs iki nacionalinės rinktinės žaidėjų. Konservatorius Arvydas Anušauskas išdavė paslaptį, jog frakcijoje turi totalizatorių, kuriame jis pastatė už kiek netikėtą komandą. Manęs visi klausinėjo, įrašiau ketvirtąją, tai yra Lenkija. Klausiu, kodėl aš Lenkiją įrašiau. Iš tikrųjų, kodėlgi ne. Kaimynai rodo įdomų futbolą, tai Lenkija kartais pretenduodavo į pakankamą aukštas vietas, ne visada sėkmingai. Pasaulio futbolo čempionatas prasideda Saudo Arabijos ir Rusijos rungtynėmis jau šį vakar. Tai jau 21 kartą vykstanti pasaulio futbolo šventė, kuri pirmą kartą rengiama Rusijoje, bei pirmą kartą Lietuvos kaiminystėje, Kaliningrado srityje. Tiek naujienų šį vakar. Netrukus orų prognozės, nors praėjusią naktį ir palijo visgi per mažai. Dar trys Lietuvos savivaldybės skelbia ekstremalią situaciją dėl stichinės sausros. Ar artimiausia para bus lietaus, žiūrėkite netrukus. O mes atsisveikiname iki rytojaus. Šiąnakt mūsų šalyje žymesnio lietaus nenumatoma. Temperatūra iki 10-15 laipsnių šilumos. Diena vietomis trumpai palis, o oras šils iki 22-27, pajūryje iki 21 laipsnio šilumos.